Filmai ar serialai? Filmai. Kokį paskutinį žiūrėjai? Nesimenu. Bet filmai, bet filmai. Burgeris ar dešrainis? Burgeris. Didžiausia karjeros pergalė. Tikiuosi dar nepasiekiau. Miestas ar kaimas? Miestas. Baseinas ar džakuzi? Džakuzi. Kada pirmą kartą dėjai krepšį? Jei dėjai. 17. Geriausia vieta atostogoms? Tai jau užsienis, nežinau kiek. Prie jūros kur nors? Ai. Prie jūros. Monika Liu ar Jessica Shy? Jessica Shy. Įsimintiniausia knyga? Įsimintiniausia knyga. Net nežinau, tai Harry Potteris išminties. Mėgstamiausias aktorius? Dwayne'as Johnson. Ne, Kevinas Hartas. Kevinas Hartas. Bulvės ar ryžiai? Bulvės. Nike ar Adidas? Nike. Mokyklos egzaminas, kurio išlaikymą labiausiai didžiuojasi? Lietuvių. Kiek gavai iš metų? 30 gal. Meno muziejus ar istorijos muziejus? Meno. Programėlė, kurioje praleido daugiausiai laiko? Instagramas. Gal Tetrisą dabar žodžiu, gal Tetris. Mėgstamiausias sportas be krepšinio? Mėgstamiausias sportas be krepšinio... Turbūt padelis. Androidas ar iPhone'as? Androidas. Aktyvės atostogos ar atostogos viešbutyje? Aktyvės. Sultis ar limonadas? Sultis. Rytinė ar vakarinė treniruotė? Rytinė. Harris Potteris ar Draklonų kovas? Harris Potteris. Prūnas Jasikevičius ar Šarūnas Marčiulionis? Jasikevičius. Kardio ar svoriai? Svoriai. Justinas Jarutis ar Vaidas Baumila? Baumila. Mėgstamiausias mamos patiekalas? Lasagna. Audi ar BMW? Audi. Svajonių mašina? Svajonių mašina... Nežinau, daug tokių turiu, bet... Galbūt Audi e-tron. Toli dar nuo šitos mašinos, ar ne? Tolokai.